Seime pristatyta poetės, pedagogės, visuomenininkės, politinės kalinės Teresės Rupšytės Uksienės sudarytos knygos Erškėčių kelių devintoji dalis. Plačiau apie tai pati autorė. Knygoje, kaip sako autorė, Šilalės garbės pilietė Vyčio kryžiaus ordino Riterio kryžiaus kavalierė, 90-metį perkopusi Teresė Uksienė, atsiminimai, pasakojimai, straipsniai ir eilės apie tremtį, okupacijos padarytas žaizdas Šilalės krašte, Žemaitijoje, kitose Lietuvos vietovėse, bei šių dienų nuoskaudos, kurias patiria tėvynės Lietuvos piliečiai. Kodėl pavadinimas yra Erškėčių keliu? Pavadinimą parinko mums partizanė Monika Kunčiauskinė Aluzaitė. Ji išleido pirmą dalį ir galvojo tęsti toliau, bet mirtis pasišaukė ją. Prie kapo duobės, sakėm, Šilalę tęsim tavo darbus. Ir po 10 metų žėjo antra, paliko pavadinimą tą patį. Ir birželio fondą tą patį palikom ir leidžiam, vis atsiranda medžiagos, atsiranda. Norim įrodyti, kad Lietuvoje buvo genocidas. Manau, kad tas mūsų istorijos laikotarpis apimantis tremtį, rezistencinę kovą, mūsų politinių kalinių gyvenimo laikotarpį, jis yra labai svarbus ir jis ilgai išliks svarbus. Tai šiandien iš tikrųjų vėl prie jo prisiliečiam, dėka Teresės Uksienės, kuri čia pristatys savo sudarytą naują leidinį, kurio turinyje kaip tik ir yra tas laikotarpis įvairiais kūriniais paliečiamas įvairių autorių. Tenka, aišku, stebėtis ponios Teresės tokiu energingumu, jau paruošiant 9 tokį leidinį ir jos pačios poezija, prasidėjusi dar tame ankstyvajame jaunystės laikotarpį, kaip tik kai vyko partizaninis judėjimas ir iki šiol išliko jos ta kūrybinė dvasia, ji tokio patriotinio veikimo pavyzdys ir tam tikras įkvėpimas mums visiems. Kalbėdama apie erškėčiuoto Lietuvos partizanų, tremtinių, politinių kalinių gyvenimo kelio, kurį ir jai teko nueiti stoteles, kurie sako, kad iš pirmo žvilgsnio sunaikinti turėjusios aplinkybės ir sunkumai jos nepalaužė, o užgrūdino. Ta kalinių vienybė, kada buvom visi kaip vienas, visų tikslas buvo bendras. Vienybėje galim daug ko padaryti, pasiekti. Kai nėra vienybės, jau blogai tada. Kaip pasireiškia ta vienybė? Nu, kada, kaip sakoma, kad nereikia sirgti vien už save, už draugus. Draugų skausmas turi ir tavo skausmas būti. Draugų kančia ir tavo kančia turi būti. Padėti kiekvienam duonas kąsnį, tą dalinys pusėlą. Tas labai užgūdina, padaro. Atmetė visą, nebėra to troškulio turto, nebėra to materialaus gyvenimo, bet kažko dvasingesnis pas tai žmogus išėjęs. Norėjo palaužti kalėjimą žmonės, bet susiprino dvasio jos. Norėčiau, kad tas mūsų tremtinius tarybos indėlis surinešė, kad gyventų jaunos širdyse ir su atgrasi. Kad jie suprastų dabartinės ukrainiečių kovas, ukrainiečių genocidą. Nes ukrainiečių genocidas įrodomas dabar, atkasama, rodoma, kaip čia elgiasi ir girdi, ir matų. O tegu prisimins, kad prieš kurį laiką, prieš keletą metų, tas pats buvo Lietuvoje. Jums nesuprantamas yra, aš mačiau. Mačiau ir gatvės prancūzų žmonės. Mačiau, kaip tyčiasi žmonių, kaip nužmogina kalėjimus, ne žmogų tą laiką. O ta knyga tokį tikslą ir turi. Devintąją knygą sudarytoje skyrė kunigo Sibiro kankinio Stanislovo Pijaus Rimkaus 110-osioms gimimo ir 80-osioms mirties metinėms.